Elektrėnai – tiesiog puikiai vietelė. Neabejotinai žinote, kad esame pačiame perspektyviausiame Europos regione – Vilniaus ir Kauno dvimiestyje. Tikrai įdomu sužinoti, kaipgi vystosi šio regiono centrinė ašis Elektrėnai. Geriausiai apie šio dvimiesčio centro dabartį ir ateitį žino miesto meras Kęstutis Vaitukaitis, užimantis šias pareigas nuo pat Elektrėnų savivaldybės įkūrimo. Šiomis dienomis Elektrėnų miestas švenčia 45 metų sukaktį. Elektrėnų savivaldybė dar jaunesnė, jinai pragyveno pirmąjį penkmetį. Elektrėnų miestas statėsi kartu su Lietuvos elektrinė, kuri buvo pagrindinis energijos šaltinis visai Lietuvai iki atominės elektrinės pastatymų. Tačiau, nors ir būdama senesnė už atominę elektrinę, šiandien Lietuvos elektrinė tampa pagrindiniu energijos šaltiniu visai Lietuvai. Yra ir kitų stambių objektų, tai ir paukštynas, ir kelių tiesimo įmonės, taip pat ir medžio perdirbimo įmonės. Be jų šiuo metu ypač patrauklios vietos apie Elektrėnus tampa logistikos centrų ir kitų įmonių statybai. Vienas iš dviejų lygiagrečiai vystomų Elektrėnų ateities projektų – Energolendas. Elektrėnų savivaldybės taryba 2004 metais, vadovaudamasi darnios plėtros principais, patvirtino strateginį planą. Po keleto metų Elektrėnų savivaldybės centre turėtų atsirasti modernus pramogų pasaulis. Energolendas atsiras 5,8 hektarų plote toje vietoje, kur dabar yra vaikų pasaulis. Jaunimo krantas, modernus ir įvairiapusis traukos centras lankytojams ir įdomiausias saldainis investuotojams. Vienas svarbiausių dalykų vystant šį projektą yra bendradarbiavimas tarp valstybinių struktūrų, viešojo sektoriaus ir privataus kapitalo. Mūsų tikslas yra parengti kuo patrauklesnį modelį privačiam sektoriui. Tai yra, kad investuotojas atėjęs į parengtą dirvą, į parengtą plotą, parengtą teritoriją, galėtų būti šio projekto bendrasavininku, bendrašeimininku ir, turėdamas ilgalaikį kontraktą 25–30 metų, galėtų įvystyti šį projektą. Primename organizatorių siekiamus tikslus. Įkurti apie 1 milijono lankytojų per metus pritraukiantį modernų multifunkcinį respublikinės reikšmės kompleksą, kurio paskirtis – laisvalaikis ir pramogos, turizmas ir rekreacija, žmogiškųjų išteklių plėtra ir neformalus švietimas. Pristatysiu pagrindinius jaunimo kranto komplekso objektus. Mokslo ir technologijų centras, žaidimų muziejus, modernaus būsto kompleksas, profesariumas ir vaikų miestelis Kidstaunas. Kita komplekso dalis – universalus laisvalaikio ir pramogų bei rekreacinis turizmo kompleksas. Skirtas jaunimo kranto teritorijos ir Elektrėnų marių pakrantės zonos, akvatorijos, salų komplekso pritaikymui, turizmo infrastruktūros vystymui, rekreacijos ir turizmo reikmėms. Kuriami šie objektai? Turizmo ir rekreacinės veiklos administravimo bei paslaugų centras, plaukiojančių priemonių gamybos ir realizavimo, aptarnavimo ir paslaugų kompleksas, viešbutis, moteliai, kempingai, maitinimo kompleksas, laisvalaikio klubas, koncertų centras, vandenio šalis, pirčių kompleksas, fontanai, lazerių šou. Susipažinome su pagrindiniais jaunimo kranto komplekso objektais, tad dabar reikia pristatyti pasirengimą investicijoms, partnerystės ir dalyvavimo projekte galimybes. Planuojamoje teritorijoje gerai išvystyta infrastruktūra, komunikacijos ir inžinieriniai tinklai. Parengti detalusis teritorijos planas, investicijų koncepcija ir Elektrėnų marių aplinkos vystymo galimybių studija. Finansavimo objektų kūrimui pritraukimas orientuotas į dvi pagrindinės kryptis – privačias lėšas ir ES struktūrinius fondus. Kaip papildomi finansavimo šaltiniai numatomi valstybės ir savivaldybės lėšos. Bendra investicijų suma – 60 milijonų eurų, planuojamas viso komplekso investicijų atsiperkamumas per 8–15 metų laikotarpį. Kompleksui kurti ir vystyti pasirinktas Public and Private Partnership, viešosios ir privačiosios partnerystės modelis bei ilgalaikių koncesijų taikymo principas. Ruošiama itin palanki dirva ir sąlygos investuotojams, kad jie galėtų įsijungti į jaunimo kranto projekto vystymą dar planavimo stadijoje, numatyti savo dalyvavimo lygmenį ir pasirinkti optimalų parodytų objektų statybos, valdymo bei veiklos modelį.
Taip pat galimi ir laukiami pasiūlymai, kaip efektyviau vystyti šią esančią strategiškai patogioje geografinėje padėtyje, nuostabaus landšafto ir investicijoms parengtą teritoriją. Norėčiau pakviesti visas suinteresuotas institucijas, tai verslo partnerius, akademinės įstaigas, taip pat privačius investuotojus, gyventojus, dalyvauti šiame projekte, būti mūsų partneriais, na ir siekti kartu bendro rezultato. Neabejoju, kad mes dar būtinai pasimatysime Elektrėnuose. Iki.